Labas rytas iš gruodžio 18 dienos. Nuoširdžiai pasakius, nėra pats nuostabiausias rytas. Nuo vakar jaučiuosi. Biški buvo temperatūros, tai bet nieko, neprarandam optimizmą. Bet norėjau su jumis pasidalinti, nes vis naktį nubudinėjau ir girdėjau. Ir dabar vis tęsis ir iki vakaro tęsis, pažiūrėkit. Koks pas mus, aišku, dabar kai jau filmuoti nesimato. Nebepučia. Orelis tai wow. Pūsk vėjelį. Ir yra 15 laipsnių šilumų. Taigi jau esam po darbo, jau yra net po 5:30. Žodžiu, lauke orelis. Kiek čia matos, bent jau lyg ir nebelyja, bet vis dar vėjuota, žodžiu, ne kažką. Nėra pats, tai yra žiemiškiausias, kalėdiškiausias oras, bet čia pas mus jau tai būna. Ir čia jeigu ką ūžia pas mus visi ventiliatoriai, nes ir ten atsikėlus mačiau, kad bendros erdvėse. Aš nežinau, ar nesandariai duris padarytų ar kas, bet visur buvo pilna vandens. Tai žodžiu, bet nesmė. Tai šiandien tokia jau keista diena. Vakar, kaip jau minėjau, atrodo galva nedirbo, bet man paskui buvo logiška, kodėl nedirba. Nes kaip ryte minėjau, nelabai kaip jaučiausi, biškutį buvo temperatūros, bet šiandien dabar jau per visą dieną lyg ir ten stengiausi vandens gerti ir panašiai. Tai dabar jaučiuosi jau truputėlį, manau, geriau ir jau atrodo biškutį jau čiut geriau, nes ryte tai akis buvo. Tai galvoju, kad reiktų šiaip editinti, nes labai esu behind, kaip sakant, labai atsilieku, bet nieko, kartais nutinka gyvenimas. Tai galvoju, tą progą ateisiu. Penktadienį susipakau visas dovanas, bet tik į popierių šitą. Dar lik, aš galvoju, kad jo neliks. Bet galvoju, šiandien 2 ir gal ryt tada 2. Čia užsidėti tą, nežinau, tikriausiai jau būsiu paleidus anksčiau ir jau būsit matę, kaip aš ten susipakau. Taip pat dedu virvutę savo, kaspinėlį, šakelę. Aišku, čia yra daug visokių gražių dalykų, bet aš truputėlį ir savo pasinaudoju. Žodžiu, einam susipakuoti dovanas. Tai kaip atrodo galutinis variantas. Man tai šiaip visai gražu. Tokia dariau iš likučio kaspiniuką, bet visai gal nieko. Tai galvoju, gal tiesiog atsinešiu likusias 2 dovanas. Nelabai ilgai ir užtrukau. Iš tikrųjų, kai jau turi visą idėją, tai jau ir bus viskas. Beliks tik per kūčias daryti maistą, atšvęsti kalėdas ir pabaigti sėdėti daug vlogmas video. Atsiprašau, bet tikriausiai matysit ir po kalėdų. Bet tikiuosi vis tiek žiūrės. Dienos faktai, gyvenimas kaip kalniukai. Update'as galva vis dar nedirba, nes net filmavau vieną kaip maistą dariau ir tada nepabaigiau galutinio varianto. Jūs nepamatysit net to, nes tiesiog, yra kaip yra. Bet ko negalim praleisti, nors ir vieną kartą praleidau, bet tikiuosi daugiau nebepraleisti, tai yra advento kalendorius. Šiandien yra 18 diena, visai didelė. Aišku, šiandieną mūsų, būčiau sakęs, kad muilas, bet spėju ne muilas, labai lengva kažkas. 18, ne? Diena 18. Kas čia? Kas čia? Taip vėl kvepia, bet sagtukas, ką aš galiu pusę sruogo susisa. Nežinau, čia kol kas labiausiai toks dalykas per visą kalendorių. Šiandien tiek ir susitiksime rytoj ir tikiuosi jau bus viskas daug geriau. Labas rytas iš gruodžio jau 19 dienos. Šiandien yra antradienis, paskutinė savaitė prieš kalėdas eina. Kaip vakar rodžiau, oras buvo ne kažką, kaip ir mano pačios savijauta. Šiandien savijauta truputėlį geresnė, kaip ir oras. Aišku, nesijaučiu dar visiškai tobulai, dar kaip ir šįryt jau gerklė kirbena, bet bent mažiau galvas, žodžiu, nenoriu čia skūstis.
Bet kartais va taip nutinka, bet tikiuosi, kad aš visada sakau, kai aš pasijaučiu blogai, visada esu su ta mintim, kad dabar tai jau jaučiuosi blogai, bet vat nuo dabar turėtų viskas eiti gerin. Tai dabar irgi taip panašiai galvoju ir galvoju, savaitė iki kalėdų, tai jau kalėdom turėčiau jaustis jau gerai. Tai tikiuosi taip ir nutiks, viskas stengiuosi daryti, kad tik taip ir nutiktų, aišku. Tai norėjau pasisveikinti, mes vat su čipsu. Tada toliau dirbsim, tai labas rytas ir tęsiam šią dieną. Tęsiam projektą Išgyvenk dieną. Aišku, turi pradėti dabar pūst. Na nieko, gal kad nors girdėsi, tikiuosi. Aš juokiuosi Adomui, kokia diena, tokia ir pietus, ne kažką. Tai palaukit, parodysiu. Biškutį chicken nuggetsų, kurie tiesiog eis į orkaitę. Ir išbandysim Cheetos mac and cheese, 4 cheese, bet aš nežinau, kiek tai miltukai skirsis nuo kitų. Tai tiek, orkaitė šyla, vanduo irgi. Ir tikriausiai tiksim galutiniam jau variante, kai jau būsiu pagaminus viską padarius. Nes esmė čia tiesiog 12 minučių nuggetsus, o čia tiesiog išsiverdi makaronus, kurie yra paprasti tiesiog makaronai, įdedi, sako, 2 šaukštus sviesto, įdedi 1/4 puodelio pieno, viską išmaišai. Ir dar tą prieskoniukus įdedi. Ir sako, kad galiu užsidėti čytosų, bet mes šį kartą jų neturim. Taip, kad bus tokia paprasti pietus. Tai galutinis variantas atrodo štai taip. Skanaus mums ir susitiksim vėliau. Tai ką tęsiam Aurytės virtuvėlę. Mano tikslas yra pagaminti šiek tiek, nežinau, kiek geresnius. Faktas, kad nebus labai sveikesni pietus, bet bent jau kokybiškesni. Bent jau sūris bus ne iš miltukų. Tai čia vat tokius makaronus su duonyte. Tai vat, jeigu kam įdomu, atrodo taip procesas, tai aš pabandysiu viską tiesiog atkartot ir tikriausiai jums jau parodysiu galutinį variantą. Šiandien mano savijauta tokia kaip linksmieji kalneliai iš tikrųjų. Labiausiai tiesiog erzina, kad nosis užgula, aišku. Tai bet nieko, dabar kadangi yra ta viršūnėlė, kur aš gerai jaučiuos, tai judam su šiandiena. Ir galutinis variantas atrodo taip, biškutį per daug paskrudinau duonelę. Ragavau padažą, tai turėtų būti labai skanu, nes padažas, Domai, tu patenkintas vakarienės? Aš čia atėjau nusipirkti narkotisą gal. Domas labai buvo patenkintas. Ne, aš visada laimingas, kai maistas atsiranda. Kas gali būti nelaimingas, kai maistas atsiranda. Dar kol kepė mėsytę, aš greitai sugalvojau vėl iš $1 to 3 pašauti tos Oreo keksiukus, tik dar sugalvojau dėti po vieną Oreo. Buvo toks dalykas, kad įsidėjau tos visus miltus, tas jau miksą tą, įsidėjau aliejų, įpyliau vandens ir tada supratau, kad neturiu kiaušinių. Bet buvo nebėda, nes aš žinau, kai aš dirbau restorane, veganai nenaudoja kiaušinių, tai jie deda bananą. Tai gerai, visada galiu neturėti kiaušinių šaldytuve, bet... Tu nori pasakyti, kad veganai kiaušinių neturi? Veganai nevalgo kiaušinių. Bet gali dėti bananą, tai aš atsišildžiau 1,5 banano, sustryniau ir supratau, kodėl man patinka būtent kepimui naudoti šaldytus bananus. Kai reikia jį sutrint, tada jis labai smooth, taip vientisai susitraiško. Tai jums patarimas ateičiai, jeigu neturit kiaušinių, galite naudoti bananą, bet jeigu neturit bananą, tai jau tada nežinau. Būtinai išsitieskit kaip Aurelija, kai šnekat. Tai žodžiu, mums skanaus. Žmogus atrodo, kad lambada šoka prieš kamerą. Mums skanaus ir susitiksim vėliau, kai vėl atidarinėsim advento kalendorių. Čia tokia Aurytės kalendoriaus virtuvėlė. Raustinam Aurytę, kaip tuos skrebučius.
Žodžiu, nevilėjom žodžiu į vatą ir greitai atidarom advento kalendorių, nes šitas vlogmas virsta Aurytės virtuvėlės lešas body shopo advento kalendorių. Ką padarysi, kartais taip nutinka. Kaip man nedu, šiandien 19, tai kas čia bus? Kodėl čia atrodo, kad čia tuščia? Dar vienas šūdas. Nors tas aktukas vakarykštis nebuvo toks blogas. Šiandien... Tai turėjo būti, ne? Jo, šitą tai mačiau, bet galėjo porą įdėti. Kaip vakar tu sakei, tu galvo, kad čia unisex yra, o pavyzdžiui, ką tu darysi, tu dėtumai į stalą? Nu, galim tau duoti. Uždėsim Adomui kaukę. Jis turi 2 skylės, ne? 3. 3, okei. Kas yra? Žodžiu, šį vakarą yra vitamino E kaukė. Nu, man tai kaukės visai patinka, bet čia Adomas truputėlį lieka nuskriaustas, nes jisai nesinaudoja. Šį vakar tiek ir tikiuosi pamatysiu jūs rytoj. Labas vakaras iš jau gruodžio 20 dienos, šiandien dar nieko nefilmavau, po jau vakaras, esam po darbo ir pakuojam daiktus. Aš tik norėjau greitai parodyti tą istoriją, kur gaudžiu maikę ir ne tos spalvos pagau. Jūs pažiūrėkite, tos spalvos nelabai skiriasi. Čia yra ta neivi ir čia yra juoda. Nu, beveik nesiskiria, vos. Pakuojam daiktus, greit nuvežam juos į jų piesą ir varysim į Costco ir Market Basket ir aš jūs pasimsiu kartu. O čia yra tie batai, kuriuos irgi, kada čia penktadienį gaudavau, jie skanikius tikriau. Pažiūrėkit, kaip mielai supakuota. Nežinia, nieko ypatingo. Čia yra Powerpuff Girls, tai čia iš to filmuko. Spėju, tam po apačią būtų dar ir ta rožinė mergaitė. Niekaliuosi, o batelis atrodo štai taip. Žinau, gale akytį. Nu, labai jau kiūt batai. Rėkia kaip. Savo akimis antrą kartą gyvenime mačiau, kaip mašinas taip susidūrė. Kodėl? Nu, tipo, kodėl? Adomai nesikeik, man jau pipint reiks. Nu, kodėl? Nes ta mašinytė... Ta pati taisyklė, kur čia Amerikoje, jeigu žmonės praleidžia posūkį, jie tiesiog per dvigubą ištisinę kertą ar per žemės sluoksnį gali kirsti. Esam matę ir per žemės sluoksnį, kai važiavo. Žodžiu, bet tai būtų ta mašinėlė sustojus praleidus, ne taip skubėjus būtų ne... Toks kaip plastiko binas sulaužėtų. Aha, taip girdžiu puf ir aš galvojau, kad kaip lengvai prasėjo, bet... Boba rėkė, kuri kalta, ne? Aha. O tas, kur išlindo, į kurį atsitrenkė užkart fotkina numerių, žinai, kad visą informaciją gauti. Dičias ramiai tiesiog išsitraukė fotką, okei. Ten galėjo per sekundės reikalas, galėjo, jeigu būtų sustojus ir praleidus, būtų viskas gerai buvo. Žodžiu, jau atkeliavom į Costco, tai varysim pasišopint, turiu sąrašėlį. Dar aišku, visokių reikia įprastų dalykų nusipirkti gyvenimui, ne tik kalėdom. Mes, kaip visada, Costco, yeah! Pagats, kokia man antra kamera muždė. Ir Aurė, žinai, kas geriausia yra? Nu? Kad Massachusetts'e blogiausi vairuotojai, tai dėl tų avarijų man draudimą dar pakels, žinai. Ne tai, kad dėl manęs, bet dėl kitų avarijų. Čia reportažas iš Adomo, kodėl kelia draudimo kainas. Mano sąrašėlis, kad niek nepamiršt. Viską išsiskirstau iš patiekalų. Ne, labai daug kažko labai neįprasto, labai nemažai dalykų tiesiog kartojas. Iš tų pačių, ką ir taip ar taip būtume pirkti. Reikia kiaušinių. Kur Adomas išėjo? Pabėgo nuo manęs Adomas. Šitie mums jogurtai labai patiko praeitą kartą.
žodžiu, labai daug žmonių, labai nepatogu viską pirkt. Dabar kamputį saugų susiradau, kur nieks neperka kilimėlių ir patalinių, tai galiu susižiūrėti. Kiek kažkas ateis. Tai liko žuvis, bet žuvies neradom 8 kaip pernai metais, tai sakom, gal rasim kitoje parduotuvėje, į kurią tuoj važiuosim. Česnakus tada irgi net labai didelis kiekis, man tiek nereikia. Tai kaip ir čia kol kas viskas būtų. Mūsų misija čia kol kas baigta ir kitą kartą susitiksim, kai būsim kitoje parduotuvėje. Tai žodžiu, nėra, kad susipirkom, nes dabar važiuojame kitą parduotuvę į Market Basketą ir sumokėjom. Antra iš 3 bus dabar. Jo, bus 3 raundai, galima sakyti. Čia sumokėjom visai sąlyginai nedaug, $90, bet nežinau, kas žiūrėt, gal pernai prisimins, bet kam nepapasakosiu. Bet mes taigi naudojom. Tai aš norėjau prieiti prie to. Prieiti prie to. Prieis. Totali šiaip suma būtų buvus kiek 2 PM, ne? Bet Costco turi tokį dalyką, jeigu tu perki tokią vieną brangesnę narystę, tai tau nuo kiekvieno apsipirkimo duoda vadinamo cashbacko, tai sugrąžina pinigų. Nuo išleistos sumos tau visada į tavo akauntą sugrąžina 2%. Ir tu visus metus kaupi ir pas mus susikaupė apie $138. Tai ir metų gale dabar atsiuntė tą tokį kaip dovanų kuponėlį ir tu jį gali panaudoti apsiperkant. Tai visada, kai kalėdom perkam, tai gaunam šiokią tokią nuolaidėlę. Ir plus dalinai, kaip sako, padengia visą tą narystės mokestį, tą sugrąžintą sumą, tai visai apsimoka. Tai jo, 102 narystė, ne? Tai tada pliusas $18 buvo, tai 0 išėjo. Tai va, dabar pakeliu į Market Basket. Market Basketą. Ir jau papasakoti. Žodžiu, pasėmiau tokį gėrimuką išbandyti. Verdiktas neskanu. Nėra, kad neskanu, toks. Adomas sakė, buvo galima nuspėti. Tai apsipirko Market Basket'e, išleidom šiaip mažiau negu tikėjau, sakiau 102 bus, Adomas sakė 100, bet buvo 88. Ir pirkom ir 8, ir lašišą, ir... Ten buvo mėšlas po $1 daugiausiai. Ačiū, kad mūsų daržovės, kurias valgysim, tu vadini mėšlu. Toks maisto davinys ten toks daugiau. Tai nusprendėm 3 parduotuvę, ten, kur važiuojam europietiškų produktų pirkti. Nukelsim į kitą dieną, nes jau pavargom, tai užsisakėm. Akis reikia prisidengti vėl Burger Kingą. Bet tikrai, kad siaubas. Auros idėja čia buvo. Ne, čia... Nori mėsą susikišti. Adomo idėja. Aš buvau neutrali. Aš šiandien netgi sriubytę padariau, tai labai sveikuoliškai. Nežudo tie apsipirkimai. Adomo mėgstamiausia veikla yra apsipirkinėti. Čia kaip lėta eutanazija, žinai, kai tu esi parduotuvė. Man čia reiktų šauti heroino prieš pardavimą. Aš tai sakau, bet man taip rodos, kad kiekvienais metais būna tas pats, kad būna tų žmonių daugiau, bet nuo pirmadienio iki bet kada jau ten savaitę bus žmonių, nes visi vis tiek ruošias, kas anksčiau, kas vėliau. Manau, kad kuo arčiau kalėdų ir ten švenčių, tuo vis blogiau būna. Bet va, žodžiu, beveik viską susipirkom, išskyrus ten sakau tokia, noriu nusipirkti mėgstam, šventėm lietuviškos duonas, silkės, nežinau, kitą dieną tiesiog teks nuvažiuoti. Silkės turim, ar ne, reiks pirkti? Taip, reiks pirkti. Okay. Namuose parodysiu, ką pasiėmėm. Ir mūsų vakarienė atrodo taip, voperis. Ir dabar toks naujas pasirinkimas, pusė bulvyčių, pusė svogūnų žiedų. Tai susitiksim vėliau, kai žiūrėsim, ką nusipirkom. Grįžom iš parduotuvių, pavalgėm ir dabar pasitengsiu vėl, kaip praeitą kartą parodyti, ką nusipirkom, bet šį kartą truputėlį ilgiau būt, nes pirkomės 2 parduotuvėse. Pirmoji yra Costco. Vėlgi, jeigu kam įdomu, galite susilėtinti, bet taip atrodė mūsų pirkinukų sąrašas ir čia va matote apačioj, kad būtų kainavę $230
$36.44, bet mes turėjom tą dovanų kortelę, sumokėjom jau tik $98.22. Kaip visada pradėsiu nuo sunkiausių dalykų, taigi vėl mūsų mylimieji energetiniai. Per kalėdas mėgstu pasidaryti sūrio lėkštę, tai tokių įvairių dešryčių. Aišku, kaip kalėdos, šventės be baltos mišrainės. Ir šiaip dar po to gaminsiu kaip ir pernai metais aštunkojį. Ir šiaip prie patiekalų mėgstu, taip kepsiu tokias bulves. Tikriausiai pasidalinsiu, kai per kūčias jau, bet va, bulvytės aišku. Šį kartą mano skanuko pasirinkimas buvo tokie saldainukai, man prots $10. Čia buvo visai įdomu išbandyti, kas čia per kažkokie migdoliniai sausainiai, riešutai. Čia bata duonelė. Štai yra labai skani ir ją, kai net pasiėmėm, jinai buvo vis dar šilta. Tada tiesiog batonas. Vėl avokadai, aišku, bet šį kartą jau minkštesnė, jau nebe tokio kietumo. Pasiėmėm pabandyti tokio naujo skonio čipsų. Kaip matot, jie būna irgi čia visai didelio kiekio, 623 gramai. Bet mes esam taip išmokę, kad stengiamės jų per daug nevalgyti, nors ir jų yra daug, tai stengiamės tada atsisverti, kiek čia maždaug rekomenduoja 1 ar 2 porcijas, jų mes iškart nesuvalgom. Dar be to norėjau pasakyti, kad sorry, jeigu biškutį mažiau filmau pačioje parduotuvėje ir jeigu jums įdomu, pakomentuokit, kitą kartą pasitengsiu tikrai pafilmuoti daugiau, bet visur buvo tiek daug žmonių, kad reikia žiūrėti, kur praeiti, visi užstato ten vežimėlius, nu, žodžiu, buvo gerai, grįžtam prie holo. Tai, kaip visada, Adomo Everything beigeliai, 2 kekės bananų. Nebuvo mano kalėdinės kavos, kas liūdesėlis, nes man patinka, jinai tokia, turi tokį poskonį labai gerą, tinkantį kalėdom, tokį šokoladinį, man atrodo. Tai tiesiog paprastą kavą paėmiau. Šitą šiaip, nors yra jų pačių brando, bet šiaip labai gera. Tada kiaušiniai. Jogurtukai. Vėl Adomo skanukas ir jo skanuko pasirinkimas buvo vėl šitie patys saldainiai, jam pasirodo labai patiko. Taip pat mūsų naujos atradimas yra šitas parmezano sūris. Jisai ir skanus, ir labai patogu, kad jau yra supjaustas. Tai vėl pasiėmėm tą pačią kalakieną, mažieji pomidoriukai, bry. Šiaip buvo labai įdomus nutikimas su bry, kad atvarėm į tą sūrio skyrių ir atrodo visų sūrių kaip ir yra, bet va šito, ir šiaip pats Costco turi savo brando sūrį, kuris irgi yra neblogas ir kaina jo gera, bet nebuvo nei vieno, nei kito, ir jau tokia jau sadom, ir aš tokia nepasiduodu. Man reikia patikrinti visas dėžutės ir žiūriu, galia tokia užvirtus, vat, jeigu taip dėžutė stoja, va taip, ir žiūriu pilna dėžė šitų, tai tikiuos kažką irgi dar nudžiuginom, kad galėjo rasti sūrio. Tai va, vėlgi, Adomas mėgsta lašišą, taip pat kūčiom kažkokius sumuštinukus darysiu, tada visą krūvą tortilijų, tada visas maišas svogūnų, tada, aišku, pievagrybiai, saulėj džiovintus pomidorus. Labai šiaip neblogas pasiūlymas, man atrodo, šitą buvo ar 8 ar $12. Bet šiaip tam Market Baskete aš pirkdavau tokį mažiuką stiklainiuką už 4, o čia yra 900 gramų. Tikrai užteks man į priekį ilgam. Man taip rodas paskutinis dalykas iš Costco, tai yra vėl šitas, tai labai patiko. Labai pasiteisino šitas vat padažiukas, labai skanus ir pasirodo jisai tik tai $7 už 2, tai tikrai labai geras. Tai šičia tiek. Ir dabar tuoj palaukit, biškį šituos sudėlioju, kad būtų aiškiau ir tada peršoksim į Market Basketą. Grįžtam ir pratęsiam dabar Market Basketo haulą. Vat jeigu kam įdomu, vėlgi parodau čekiuką su kainam. Mes išleidom $8.24. Aš manyčiau, kad kaip pagal tą kainą, kiek išleidom, nemažai gavom. Pirmas dalykas, kurį jau beveik pabaigiu, čipsai. Yra. Čia Adomas pirmą kartą žiūri 6 vlogmas ir cringe'ina. Gerai, tęsiam. Ola, žinai ką padaryk? Improvizuok kokį šokį trumpą. Nu kamerą, davai tokį. Porą judesiukų. Ir taip aš gyvenu kiekvieną dieną. Kalėdinį tokį.
kažką tokio. Taip, aš gyvenu kiekvieną dieną su random faktais. Smagu, neneigsiu. Tai pirmas yra dalykas, kurį pirkau, tai ir jau pabaigiau pradžioje, sakiau, kad nelabai patiko šitas gėrimas. Tai neblogas paskui gėrimas buvo. Pagaliau tęsiu. Tai nusipirkom kaip po pagrindinį patiekalą, jau pirmiau galvojau, kad lašišą, nes mes pernai kepėm aštunkojį, kur šiaip labai skaniai gavos, bent jau man tai labai patiko. Neradom Costco, tai truputėlį buvo liūdesėlis, sakom, ai, nu Market Basket nusipirksim tokios neblogos, tai yra norvegiška lašiša. Ir sumokėjom $15 kem 8 centai. Šiaip tikrai nemažas gabaliukas. Ir tada galiausiai paskui vaikštinėdama žiūriu, kad jie turi mažesnį negu kad pernai. Ir net norėjau po to jau mažesnio to aštunkojuko. Vis tiek taip pat kepsiu su bulvytėm. Ir čia tik tais 9,46. Tai va, turėsim tokius 2 pagrindinius patiekalus per kūčias. Tai aštunkojuką ir lašišą. Tai paėmiau česnako. Kas yra įdomu, šiaip česnako dažnai neperku, nes turiu miltelių, turiu granulyčių. Ir be to iš tų dėžių, kur ateina, dažnai įdeda kokį porą svogūnų. Tai man iš tikrųjų, jeigu po vieną porą skiltelių reikia, tik tai man iš tikrųjų vieną ilgam užtenka. Porą citrinų. Tada darau vieną tokio kasnio užkanduko su lašiša, avokadu ir agurku. Tai čia agurkas būna kaip pagrindas, tai vat agurkas vienas. Ir morkos mineralinis vienas. Mėgstu labai burokėlius, tai čia jau tokie, jau yra supjaustyti, sako, marinuoti burokėliai. Tai paėmiau burokėlių tokių. Ir 1, 2, kažkur dar turėtų žodžių, bet čia porą burokėlių. Rodos 3 skardinės žirnelių. Nu, čia random galvoju, ateičiai turėtų. Vienas dalykas, kaip mane išdūrė, sako, čia gali pernaudoti šitą maišiuką 125 kartus, bet kas čia nutiko Market Basket'e? Kas čia nutiko? Ir man vos produktai nenukrito dėl to. Vienas didelis stiklainis agurkų. Truputėlį mažesnis čia paėmiau. Man atrodo, Polish, kažkoks lenkiško, kažkokio gal recepto. Kuo jie skiriasi? Nežinau, neklauskite. Ir tada pernai Adomai labai patiko aštrus maži agurkiukai. Toliau. Vieniems pietums jau kažkada, man atrodo, gal net ir pernai irgi sulinkinsiu čia. Pirkom šitą irgi, jie vis dar yra, čia yra vieni geriausių ramenų iš parduotuvės pakelių, žodžių, ne restorane, tai šitai labai geri. Šviežios petražolės, krapai. Aš jokius, kai darau kažką kalėdom kūčiom, tako, kaip čia atrodo prabangiai, štai jokios, sakant, bet ko ant sumuštinuko uždėk mažą krapo šakelę ir iš karto atrodo daug prašmatniau negu iš tikrųjų yra. Filadelfija, čia toksai yra VIP su svogūno laiškais, vėl sūrio lėkščiai sūriai. Tai čia tokių čipsų. Šitie čipsai yra tokie geri, kad matote, yra tokių krepšelių. Pasėmiau pabandymui tokių jau krepšelių čia. Tai porą apelsinų paėmiau. Ai, va, sakiau, kad turėtų būti daugiau. Vieni žirneliai, burokėliai, dar žirnelių, burokėliai, dar žirneliai. Tikriausiai suprato trendą, kas man patinka. Tada pupelių, vienas mėlynas svogūnas ir gal tiek. Žodžiu, labai daug to maisto skardinėse. Mėgstu aš jos tiesiog turėti, čia net ir ekstra pasėmiau į priekį. Dabar tiek ir gal aš greitai atidarysiu advento kalendorių. Žodžiu, aš šiandien vieniša atidarinėjau advento kalendorių 20 diena ir dar mažytė kokia. Liūdesėlis. 20. Ai, čia lūpų balzamas, bet jau toks mažylytis, dievėtiu man. Reikia, aišku, atsukti, pažiūrėti, kaip kvepia. Kaip aš neatsuksiu. Na, okei, galėtų ir labiau kvepėti. Nes įprastai body shopo visi dalykai labai kvepia, bet bus įdomu išbandyti. Lūpų sviestas, gerai, net taip pasakiau. Tai tada šiame vlogmas tikriausiai tiek. Ačiū, kad žiūrėjote, nepamirškit užsiprenumeruoti, paspausti patinka, pakomentuoti. Gal net pafollowint mane Instagrame. Ačiū, kad žiūrėjote.
Davai tegul pakomentuoja, jeigu jiem būtų patikus ant kalėdų eglutės viršūnėlė šitas. Domas jau kelintą vlogmas manęs prašo, kad aš parodžiau, ką jis norėjo uždėti ant kalėdų eglutės viršūnės. Vietoj šito gražaus kaspiniuko norėjo šitokį uždėti. Čia bus thumbnailas, ne? Šito video. Aurytė ir šitą šalia. Davai, ką tu turi prarasti? Pakomentuokit, ar aš gerai padariau, kad aš neleidau Domui uždėti tokios viršūnės. Taigi ačiū, kad žiūrėjot ir tikiuosi pamatyti jūs naujame savo ir jau tikriausiai paskutiniam vlogmas epizode. Iki.